Labas diena. Ir taip prasidėjo mūsų birželio mėnuo, pilnos įvairių jau augalų. Šitą pamoką skiriam Klaipėdos rajono Veviržėno amatų centrą lankančius mūsų neformalaus ugdymo vaikam, jaunimui. Na ir visi, kas stebite mus, domitės, kviečiame šitą pamoką. Tai bus pamoka iš augalų, įvairių takelių. Rišimas, audimas, nežinau kaip ir pavadinti. Taip, kad jūs galite pasidaryti gražų takelį. Ar prie lango, ar ant sienos. Tiesiog ant stalo kaip padėkliuką. Galit net joninių progą ar gimtadienio progą padaryti savo draugam. Kaip ir papuošimą ant kaklo tokį. Kaip šlipsą, kaip juostelę. Tiesiog tai malonus užsiėmimas augalais. O tų augalų mes turim įvairių įvairiausių. Galim ir iš kitų metų, jeigu turim, dar nesužaliavo nei javai, galima ir rugio, miežio, avižų grūdus sudėti, įvairius sausus augaliukus. O dabar turim jau tokių gražių smilgų, kurios pradėjo žaliuoti mūsų pievose. O jų yra įvairių įvairiausių. Kartais mes pro jas praeinam, net nepamatom, kokios jos yra gražios. O kai pradėsit rinkti, tai patys nustepsit, kokie gražus jų yra tie žiedinai. Vieni gal pajudinus jau byra tos tokios dulkės kaip sėklos, o kiti yra dar tokie tvirti. O yra dar toks augalas motiejukas, kuris dar nepasirodė, dar jam nelaikas. Irgi tinka mums audimui tam. Yra dar toks kietis, jis dabar tik pradeda irgi leisti, bet po to, kai jis sudžiūna, jis turi tokį gražią pilką spalvą. Naudojam tuos augaliukus, kurie gali visus metus išlikti gražus, tokie gal truputį pašviesės. Na, o iš tokių didesnių, kaip lapų, naudojam ąžuolo lapus, arba aš čia turiu klevo. Ąžuolo dar yra truputį per minkšti. Klevo lapai galima obels naudoti, o ypač jeigu ar ruduo yra, tai tie lapai nusidažo graži spalva ir tada tikrai mūsų darbelė tokia gražus įdomus. Na ir taip tą takelį pradėsim. Pasimam kokį nors pagaliuką, jeigu mes galim takelį pasidaryti tiesiog sprindžio dydžio, galim dar mažesnio, galim pasidaryti ir ten kokį 30 cm, tada imsim pagaliuką ir storesnį ir ilgesnį. Dabar tokį trumpą. Ir dabar ko mums reikės? Pagaliukas, siūlai, kokiu jūs norit spalvų. Matėte, čia vienas buvo takelis toks rausvi siūlai, panaudojau atspalvį. Na, galime lininius, vilnonius, tokius, kad truputį patempus jie nesutruktų. Na, jeigu darysim didesnį taką, tada naudojam tokius stipresnius, storesnius siūlus, kad būtų jau tvirtai. Nes mūsų tas takelis, žinokit, visus metus jis išlaikys ir puikiai atrodys. Na ir tai pasimam, aš čia tokio ilgio pasimau rudą siūlą. Jau čia tokio mezgimai, kur tinka. Persilenkiu jį per vidurį ir pasidarau va kilputį tokį, užsidedu. Ir ta vieta, reiškia, užnerimo, tai bus pirmas mano toks va mazgas. Kita per vidurį va persiveriu siūlą. Užlenkiu, va, ir užkabinu, toks pasidarau mazgą. Jeigu darysim didelį taką, galim net ir tokius ir 5 susidėti, ir 3 mazgus, su kuriais mums bus tas rišimas. Nu ir pradėsim. Tai yra toks įdomus užsiėmimas. Va, aš atsiskiriu vieną į viršų, kitą į apačią. Nu ir ką? Kaip sakiau, naudojami įvairias smilgas. Mums priemonės dar pėlis arba žirklės reikalingos. Nereikia jokių klijų nieko, tik siūlas, žirklės, pėlis ir nuotaika darbui. Na ir aš turiu vieną smilgą, aš ją va taip ir susipjaustau, neišmetu nei šitų lapelių. Galit, ne su pėliu pjausti, su žirklėm susikarpyti. Aišku, su tokiom žirklėm, kur mama leidžia karpyti. Jau reikia atsiklausti, kad nesugadintumėm. Čia tą maską užsidedu. Čia imu pradžioj ne vieną pagaliuką, kokius 3-4 tos stebelius smilgų.
Užsidedu. Svarbiausia, jūs jau esate dideli ir mazgą tikrai mokat rišti. Du kartus, taip pat čia vietą išsirišu mazgą pirmą. Iškia tą darau sutvirtinimą. Vieną kartą jau taip užsiveržiu, na, kad nenutrūktų, ir dar kartą. Paprasta rišimo tokiu būdu. Aišku, kol siūlas yra didelis, ilgas, jisai gal neklauso labai, veliasi. Užsirišu vienu. Tai yra mūsų to takelio darbelio pradžia. Užsirišu kitą. Va. Vieną kartą suveržiu ir antrą kartą. Gal ta ruda spalva nelabai matosi, gal matosi. Jeigu imsit ryškias spalvas tokias, tai vis dėlto yra gražiau derinti prie augalų. Truputį neimti labai ten ryškias. Ir taip turim pradžią. Dabar einam toliau. Aš galiu imti tą pačią smilgą, iš kurios ėmiau. Vėl pasidarau tokį susipjaustymą. Ja, aš su peiliu, kaip sakiau. Bet dabar aš prie šitos gal aš paimsiu ir įdėsiu tiesiog va, vieną iš vieno galo, kitą iš kito. Įdėsiu šokelės. Čia pats grožis tas toks. Jūs pamatysit ir nesvarbu, kokiai vietoj čia man susiriš, bet jau bus toks gražus tokia kompozicija pasikeis. Va, matot, niekur nenutrūko, nepabėgo. Yra geriausia tą pačią dieną, susirenkat žolės, o pievose tikrai jūrasit ar pas mačiutė, ar savo sodybai. Tikrai yra įvairių smilgų. Nereikia jų net auginti, pačios auga. Na ir matot, kaip gražiai dabar užsidėtų. Iškia, mes pakeičiam. Pirmas tas toks rišimas buvo lygios, tik tai smilgos, be žiedynų. Na, matot, reiškia ir einam toliau. Paskui aš imu vėl gal užrišiu. Kartais mes turim pakartoti tai, kokius augalus ėmėm prieš tai, mes pakartojam toliau. Nu, dabar aš išlygiu, jeigu aš dėsiu kokį nors tokį, įsivaizduojat, pavyzdžiui, va. Uždėsiu tokį, jisai kažkur slepės, pasislėpė. Man čia reikia tokį atviresnį, laisvesnį, kad aš iškelčiau tų smilgų tą grožį. O dabar tų augalų, žinokit, galit naudoti nužydėjus, kur nužydį gėlynuose, gėlės jų sėkladėžės įvairios įpinti. Aš turiu net paskui, nu va, rodau kaip. Visada vienas siūlas apačioj, kitas viršuje. Aš jums parodysiu dar, kur net nustepsite, ką galima panaudoti. Nu, vienas viršui ir mes iš viršaus, iš apačios du kartus surišam. Nesvarbu, kaip siūlas eina į tą pusę, kaip jums patogu, taip rišat, kaip tą metimą darot. Na va, yra dar, žinokit, nužydėjo lyvos, nesanai, pažiūrėkit, jas prabraukus. Esat matę, kad kaip nužydė jos ir lieka. Galim uždėti ir tokį augaliuką. Dabar parodysiu, kaip galim, aš sakiau, klevo lapus, ąžuolo lapus galim panaudoti. Kaip mes juos pasiruošim. Na, imsiu nesvarbu, nereik labai didelio lapo, bet aš paimu išpjaunu šitą dalį, nes jinai yra tokia aštroka. Na, galim ir neišpjauti, galim išsukti. Užsidedu ant mažo pagaliuko, darko ir užsuko. Klevo lapai dar truputį tokie yra minkšti, dar gal iš kokių kelių dienų, savaitės jie pasidarys kietesni, bet yra gražus, visus metus tikrai išlaikys. Pažiūrėkit, susukau lapą, pakeisim ir atspalvį. Na, o jeigu imsim ilgą pagaliuką ir norėsim ilgą taką, tai žinokit, prisukam va taip daug kur tų lapų. Ne vieną lapą susukam ir ant to pagaliuko. Va, imam vieną.
Užsitvirtinam. Aišku, jeigu siūlas nutrūks, tai prisirišit. Na. Ir taip galit gimtadienio progą vaikai susirenkat. Galit pasidaryti tokią edukaciją, dovaną visiems. Įsivaizduojat sode gėlinę savo susirenkant augalų ir pasidaro visi vaikai pamoką. Parsineša namo ir užsiėmimas yra. Na, nesvarbu, kad čia vyniojasi, nesivynioja, paskui išsispaus. Na, galit gimtadienį, va, kaip sakiau, ne tik ten valgyti ar sėdėti prie kompiuterio per šventę, o užsiėmimo kažkokią tai padaryti. Dabar, kai mes padarėm tokią lygesnę dalį, galime dėti ir mūsų kietį tą. Na, jisai ypač jau ir rudenio pusę. Galim dėti vieną pusę, o iš kitos aš imu, kad būtų dvi viršūnėlės. Matot, gražiau atrodys. Kai užsideda, jisai toks jau ir pošnus. Na, kietis, aišku, jeigu jisai jau žydė, kiti yra alergiški kiečiui. Bet yra tik žiedynų dulkės alergiškos, o dabar jis yra kaip ir vaistas. Na, jisai turi tokį kvapą kitą, bet yra sveiko uostyti. Taip, kad ir kietis gražiai atrodys, paskui pasidaro pilkos spalvos. Nu ir taip rišam. Kiek mes norim, kokį mes norim, tą kelią tokį mes pasidarom. Dabar, reiškia, kaip ryšą, mes galim vienus augaliukus pagal savo tą pagaliuką nusikarpyti. Aš parodysiu, jeigu norim, galim nukirpti. Va, tą kiečio, pažiūr, smilgų galiuką aš nekirpsiu, nusikirpsiu va šitą dalį tik tai. Kai nukirpsiu, pamatysit kaip. Kol augalai yra tokie sausi, jie gerai kerpasi su žirklėm paprastom, o jeigu jau išdžius, tada gal ir stipresnių žirklučių, bet žinokit, galima gražiai jos ir nupjauti, ir nulaužti. Va, matot, vieni yra nusikirpę dailiai, aš tos milgų pakraščiukus palikau. Na, čia yra jūsų darbo pradžia. Po to mums reikia pakartoti. Galbūt pakartosim va šitą su klevo apviniotų lapų, kad kartotusi. Paskui dėsim vėl tušias smilgas, vėl mūsų gražią smilgą. Na, o to smilgų yra įvairių įvairiausi. Na, galim žinokit, dabar va klevas turi tokias sekladėžės, žinot. Jeigu, aišku, klevo šakos yra žemai, mes galim įdėti po vieną. Užbaigime tokį prisėgimą padaryti. Jie irgi išsilaiko ilgai. Aš čia turiu tokį pradėtą. Čia su lininiais siūlais dariau. Na, čia aš irgi panaudojau tokią notrą, yra darželio gėlė, tokia pilkai spalvais spalva. Mato, čia yra irgi augaliukai. Na, o čia galiu paimti ir visą. Aš čia apkirpau tik tos smilgo pakraščius. O čia va parodysiu, galim visą nukarpyti. Va. Va. Galim mūsų takas būti toks lygus. Tik reikia iš vienos pusės, koks tas ilgis yra, ir iš kitos. Aš manau, kad jūs pasidarysite tokių gražių takelių, kad patys džiaugsitės. Įsivaizduojate, iš paprastų augalų mes galim pasidaryti dekoratyvinius takelius. Na, ir taip kada prieina, tada pasidarot, apsiskiriu, ane. Nu, aš eidėsiu smilgų dabar. Va, mūsų tos gražios smilgas. Na, jas supiliu, susipjaustysiu. Mes padarysim tokį lygų užbaigimą, trumpą. O jūs namie galite ir pusę metro pasidaryti ir dar kažkiek tai, bet čia visada dedam tų smilgų kotelius, kokius 4-5, na, ne 2-3, nes tada bus toks smulkus takelis, o takelį galim pasidaryti ir vien iš smilgų takelių, tų šiaudelių, vien tik iš smilgų, pavyzdžiui,
Rišam, rišam ir surišam du kartus. Na, su lininiu siūlais yra toks plonesnis, tada ir augaliukai mano turi būti plonesni. Na, aš namie turiu pasidarius tokį gal 40 cm pločio, ilgis gal yra koks 1,5 metro tokį kilimą. Ir mes tos darbus galim daryti. Ir geriausias būdas juos daryti, tai yra lauke, ant kelių pasidėjus, ant stalo, tiesiog ant žolės atsisėdus ir darom. Galim iškart nusikirpti, galim paskui. Galime daryti tiesų tiesų, paskui nukirpti į trikampį ir šitos mažinti. Nu, dabar mums reikėtų pakartoti gal kokį. Ar su šitokiam smilgom įdėsim, va. Na, tiek, kad šiuo metu yra mažiau tų augaliukų dar, o kai prasidės javai, kaip sakiau, tada bus javai, miežiai, avižos, kokiu tik norim augaliukų galim pridėti. Na, ir taip aš atsiskiriu, reiškia vienas siūlas į viršų, kitas į apačią. Čia kaip paudimo būdu, kur čia mano tas... Kaip paudimo būdu įdėsim ir beveik čia galim tokį trumpą užbaigimą. Na, jūsų dar vaikai vasara prasidėjo ir gamtoje nori daugiau pabūti, taip kad visokių galit padaryti darbų. Tėčiui galit kaklaraštį padaryti. Tėtis apsidžiaugs. Pamenat, mes mokėmės virvutę vynioti, sukti. Du kartus užrišau. Taip, kad susukus tą virvutę, galit užrišimą padaryti. Na, du kartai. Nu, gal aš ant to parodysiu. Ir tokį kaip užbaigimas pasidaro. Paskui perėsim prie kito. Nusikerpam. Čia bus toks tiesus, mažas takelis. Na, kaip užrišti tą siūlą? Jeigu aš paimsiu, čia nukirpsis, nelabai taip atrodys. Paprasčiausiai yra viršus apačia, aš per paskutinį prasikišu, matot, ir blogoji pusiai, ji, reiškia, paskutinė tą mano surišimą, aš blogoji pusiai, viršui ir su. Ir jisai nesimatys iš gerosios pusės. Na, nukirpsiu. Na, dar kartą užbaigimas. Turiu du siūlus. Perlipu per paskutinį mūsų rišimą, kur buvo. Va, praveriu siūlą. Jisai liktai grįžtų, apsiverčiu ir užrišu. Na, man čia nori... Velti. Pasidarius tą darbelį, tik tai nereikėtų jo saulį laikyti. Ne, ne saulį visi augalai, jie greit išblonka. Na, va. Įsivaizduoji, tėtis jūsų kokį gimtadienį švenčia, ar kokią šeimo šventę turit. Ir jūs, tėčiai, ant kaklo pakabinat. Dovaną pasakysiu, ar ne? Aš čia dabar padarysiu maską tokį paprastą. Gal pažiūrėkit, užrišimą dabar padarysim gal trumpą. Galim iš karto užsirišti. Na, va, imu siūlai, kai ateinu, už vienu užsikišu būdo ir už kito. Niekur nepabėgs, o kitoj pusėj tais galiukais. Na, čia bus toks trumpas, lygius aš. Pamena tokį mazgą, kaip susidedam. Čia yra paprasti nesukti siūlai, susidedam abu galus ir padarom mazgą. Tikrai mums niekas nepabėgs, neatsiriš. Kad nebūtų per ilgas. O kaip daryti gražias virvutės, tikrai mokytis ne kartą. Na, pažiūrėkit, čia turim tokį trumpą.
Tokia dekoratyvinė, ant sienos gali papuošimas būti. Galit pačią pradžią šiam pagaliuką dėjau. Ta pagaliuką pakartoti vėl. Nu va, turim vieną darbelį. Kitas yra toks rausvas siūlų. Galim iš augalų ant kartono įvairių prisukti. Čia pagrindas yra klevo lapais užsuktas, o čia lazdynas uždėtas. Na ir taip šita pamoka į pabaigą. Aš manau, kad jūs supratot, kaip iš paprastų augaliukų birželio mėnesį surinkus pasidaryti darbelį. Na ir gražios vasaros!